Pinigų karta ir brokeriai draudimas.lt pristato naują draudimo paslaugų gidą. Skaitykite, lyginkite, sekite, domėkitės, kas vyksta su jūsų pinigais. Skaičiuosime kartu, taupysite jūs. Panerių girininkijos girininkui Petrui Kutuls, kur jo kolegoms artėjant šventėms tenka vis dažniau susiruošti į prižiūrimas valdas. Ne visi nori susimokėti už tikrą kalėdinę glutę ir slapta traukė mišką nelegaliai nusikirsti medį. Panerių girininkijoje tokių pažeidimų prieš šventės taip pat kasmet pasitaiko. Kaip juokauja ponas Petras, dabar girininkų reigulių sąjungininkas gausiai iškritęs sniegas. Įvažiuoti mišką galima tik su galingu automobiliu. Tačiau girininkas iškart priduria, kad didžiausi kenkėjai yra ne pavieniai gyventojai, ateinantys į mišką iš netoliese esančių gyvenviečių, o nelegaliai masiniam pardavimui eglės kertantis asmenys. Tokiu atveju kasmet buvo ir ko gero jų bus. Vienas kitas žmogus visą laiką, aišku, susigundo tą glūtę nelegaliai miške nusikirsti. Bet blogiausia tai, reiškia, kai būna, kad, reiškia, organizuota grupė, keli žmonės, kaip sakyti, susirenka į vieną vietą ir bando tų eglučių prisikirsti pardavimui, nesautinį namus atsivežti pardavimui. Tai va tokie daugiausia žalos pridaro. Kokia atsakomybė gresia už savavališką medžių kirtimą? Įstatymai tokį veiksmą priskiria administraciniam pažeidimui. Už nelegaliai nukirstą eglutę gresia bauda nuo 50 iki 100 litų. Taip pat priskaičiuojama gamtai padaryta žala. Nors girininkai sako, kad atsakomybė nėra didelė, pirmiausia, jie stengiasi žmogų perspėti ir paaiškinti, kad taip elgtis negalima. Tačiau su savavališkais kirtėjais susikalbėti pavyksta ne visada. Toks atvejis vienas buvo, bet šiaip daugumoje, tai jeigu ten pamiškės gyventojas, kaimo žmogus, tai jis tikrai, kaip sakyti, agresyvus. Bent jau mums tokių nepasitaikė, jis visą laiką jau supranta, paaiškinėjom, kad negalima ten, tai supranta ir, kaip sakyti, čia ir tas čigonų taboras vietoj, žinot, ten, kaip sakyti, savo vaidmenį, kaip sakyti, atlikdavo, nu, ir šiaip, kaip sakiau, buvo tokia, vat, susikūrus eilę metų tokia grupė, bet mes ją, kaip sakyti, nustatėm ir dabar jinai jau, kaip sakyti, jau ačiū Dievui, nebeveikia tų blogių dalykų, nedaro. Visai neseniai Estijoje įsigaliojo praktika, kai žmogus gali susimokėti internete, atvykti į specialią plantaciją ir legaliai nusikirsti jam patinkančią glutę. Tačiau Lietuvos girininkai tokią praktiką žiūri su šypsena ir abejoja, ar visuomenės mentalitetas jau yra pasiekęs tokį maksimalaus abipusio valstybės ir piliečio pasitikėjimo lygį.